Sveiki, dabar Lietuvoje 11 valandų, čia Aurelija Gintautaitė ir 200 sekundžių informacijos. Šį rytą dėl snygio visoje Lietuvoje susidarė sudėtingos eismo sąlygos, fiksuota daug techninių avarijų, kai kuriuose tarpmestiniuose keliuose įkalnėse stringa dešimtis vilkikų, kurie dėl slidumo negali jų įveikti. Miestuose dėl oro sąlygų ir avarijų formavosi spūstis. Sostinės viešąjį transportą administruojanti bendrovė pranešė, kad viešasis transportas dėl oro sąlygų ir spūsčių gali vėluoti net iki 50 minučių. Kelininkų teigimų valstybinės reikšmės keliai valomi visą naktį, šiuo metu daugiausiai technikos dirba Kauno ir Vilniaus apskrityse. Dėl sudėtingų oro sąlygų šiandien siūloma atidėti nebūtinas keliones, bent jau pirmoje dienos pusėje. Dėl naktį šalyje siautusios stipraus vėjo ir snygio šįryt daugiau nei 7,5 tūkstančio vartotojų neturi elektros. Pasak ESO atstovės Rasos Jotkienės, šalyje užfiksuota daugiau nei 400 gedimų. Inžinieriai daugiausiai darbo turi Klaipėdos regione ir Šiaulių regione. Tai Klaipėdoje apie 5 tūkstančius vartotojų šiuo metu sutrikęs elektros energijos tiekimas, maždaug 2 tūkstančiai, gal šiek tiek mažiau Šiaulių regione. Ir didžioji dalis nutraukimų, sakykim, yra susiję su lūžtančiais, krentančiais medžiais ant linijų. Iš viso fiksuojam virš 400 atvejų, kur reikia sutvarkyti linijas. Tikrai jau kai kuriuose vietose tiekimas atnaujintas, o kiek yra sudėtingų atvejų, kol kas sunku pasakyti. Sako ESO atstovė, šalyje vyruojant stipriam snygiui ir vėjui Klaipėdos uoste ribojama laivyba, o ugniagesiams tenka šalinti nuo kelių virstančius medžius. Seimas pradėjo antrąjį 2024 metų valstybės biudžeto svarstymą. Finansų ministrė Gintarė Skaistė svarstymo pradžioje, pristatydama vyriausybės patikslintą projektą, pabrėžė, kad pagrindiniai prioritetai išlieka nepakitę. Dėl šiek tiek augančių išlaidų biudžeto deficitas padidėjo nuo 2,9 iki 3%, tai reiškia, kad pasiektas Mastrichto kriterijaus limitas ir išlaidų didinti jau nebegalima. Seimas dabar balsuos dėl parlamentarų siūlymų ir paskirs biudžeto projekto priėmimo datą tikėtina gruodžio 5. Klaipėdos apygardos prokuratūra perkvalifikavo įtarimus per langą kūdikį Uostamiestyje išmetusiam vyrui. Vakar kūdikiui mirus, jis įtariamas dėl nužudimo. Valstybinės vaiko teisų ir apsaugos įvaikinimo tarnyba pranešė, kad speciali darbo grupė tirs įvykio Klaipėdoje aplinkybės. Pripažįstama, kad reikia ieškoti papildomų sprendimų ir priemonių, kaip individualizuoti pagalbą šeimai ir ją teikti efektyviau. Lenkijoje, Lietuvoje ir kitose Baltijos šalyse per pastaruosius 2 metus buvo pavogta 19 amžiaus rusų literatūros už milijonus eurų. Originalai bibliotekų lentynose buvo pakeisti klastotėmis, apie tai praneša agentūra AFP. Anot jos ekspertų, retų rusiškų knygų vagišių įkalčiai veda į aukcionus Rusijoje. Lietuvoje gegužė Vilniaus universiteto biblioteka aptiko, kad dingo 17 jos retų rusiškų knygų. Kaip teigia Lietuvos tyrėjai, pavogtos knygos yra vertos maždaug 440 tūkstančių eurų. Jungtinių valstybių ir Kanados kontrolės punkte netoli Niagaros krioklių sprogus automobiliui žuvo 2 jame buvę žmonės, taip pat buvo uždaryta siena. Niujorko gubernatorė patvirtino, kad nėra jokių teroro išpolio požymių. Incidentas vyko padėkos dienos išvakarėse, kai milijonai amerikiečių intensyviai keliauja. Ir apie orus Lietuvoje. Šiandien numatomi krituliai, kai kur smarkus, vyraus lietus, šlapdriba vietomis lijundra, plikledis galima per kūnyje pus stiprus vėjas. Pajūryje pirmoje dienos pusėje iki 30 metrų per sekundę. Ryte sinoptikai dar žada minusinę temperatūrą, o dieną šils nuo 4 iki 9 laipsnių šilumos. Įdienojus Vilniuje Šiauliuose turėtų būti apie 6, Kaune 7, Klaipėdoje 10, o Panevėžyje 5 laipsniai šilumos. Dabar 11 valandų 4 minutės. Plius.